Tai jo, seniai, dėsim viską į originales vietas, čia nenori, kad matytųsi. Jo, tai kur man šitą kulbę dabar čia sukišti? Nelabai? Nu jo. Šiandien turiu truputį tokių įdomesnių tweetų, tai noriu pasidalinti su visais, kas matė, čiupinėjo, savo biškį galiu įžvalgas papasakot. Turim realiai skanų seriją visą. Čia yra vieninteliai automobiliniai, na, skirti automobiliui Gold serija su berilio kupolu. Jie yra šiti ir paprasto šilkinio kupolo ir yra su va, tokia va kulka. Tai R serija, čia yra D serija su beriliu. Brangus malonumas, ar verta, gal nelabai verta, bet turi jie tokį pačiam viršui berilis, kadangi kietas metalas ir labai geras aukštadažniam, tai turi tokį prieskonį gerą, kuris dadeda tokį detalumą, bet kaina yra didelė. Toliau šitus, manau, daug kas yra matę. Įvairiai naudojamus, Azija iš tikrųjų mėgsta labai dažnai naudoti. Aš pats esu savo mašiną irgi naudojęs. Kilesni tokie gali pamatyti, kad jisai labai panašus yra garsiakalbis į Alpino Z18T seriją. Tik tai Alpina naudojo mažesnį tokį flančą, bet pats motoras ir garsiakalbis buvo lygiai toks pats kaip šitas ir kulka buvo sidabrinė. Tai net šiai dienai, kiek žinau, Alpinos aukštadažniai kainuoja panašiai kaip šiti nauji. Ten įdomu, tikrai geras pasirinkimas. Paskui dar ir Genesis trijuostės turėjo irgi lygiai to pačio modelio, tik dar su kitokiu flanšu. Toliau turim Classic seriją, čia tokia yra D2905, yra 93 ir 9500. Sakykim, šitas aukštadažnis, šitas ir šitas, čia yra dar senesnis modelis, jos naudojo PMC senais laikais savo kolonėlėse. Jie naudoja tą patį motorą, tą patį kupolą, bet skiriasi flanšas. Ir šitus aš kažkada, tai jie yra baisiai dideli. Čia va palyginimui, sakykim, koks yra maždaug automobilinis aukštadažnis. Ir va šitas, esu naudojęs irgi šitus mašinui pas Volvo. Tai tas flanšas dadeda kryptingumą sureguliuoja ir jisai tokį dydį, gali žemai groti aišku iš karto ir jisai tokį aukštadažnį, tokią dydžio efektą prideda. Tai irgi labai sėkmingai naudojau, labai aišku nepatogu susimontuoti tokius, problematiškas tas dydis, bet čia yra toks principas, kaip sakykim, va, kaip ir pas mūsų sienoj, va čia yra, tai gaunasi taip, kad visas šitas va plotas, toks radijuojantis galnas, nesakykim, kaip turim kolonėlę, tai va, kad ir tos, ar šitos, garso atspindžiai ir bangos apeina aplinkui korpusą ir jisai gaunasi toks mažesnis. Tai yra ir privalumas, ir minusas, žiūrint link kurios pusės eini, nes toks tipas kaip ir tiksliau gali atkurti muziką, sceną išdėlioti ir panašiai, o šitas tipas daro tokį įspūdį labai didelį. Kad, sakykim, vokalai yra dideli, instrumentai yra dideli ir panašiai. Tai šitą sieną klausant, jinai pripildo visą pas mūsų erdvę ir toks gaunasi labai fainas efektas, kad to garso labai daug, tokio, kaip mes vadinam garso sieną. Jinai pas mūsų net užvadinta yra garso siena. Tai čia yra tas pats principas. Čia kaip ir tiksliau, bet jeigu įspūdžio nori, šitas variantas yra įdomesnis. Šitį modelį jau irgi, kaip sakiau, yra labai seni, bet vis dar skanas pardavinėja ir leidžia, nes žmonės perka, net ir šitas, man atrodo, ne, čia jau yra kitoks kupolas, šitie yra gan pigus, bet plačiai naudojami irgi trolso projektuose, dažnai galima sutikti šitus aukštadažnius. Tai va, sakykim, skirtumas tokio flančio ir tokio flančio yra kaip ir didelis, nors atrodo tik tai metalo gabalas, bet labai stipriai pakeičia, kaip groja patys aukštadažniai. Tai va, vakar sudėjom biškį garsiakalbių. Pasivalyti reikės dar pabandyti, kad aiškiau būtų, ar viskas čia tvarkoj. Bet vaizdas jau panašesnis darosi. Čia, vat, silikono aš kaip pritepiau, tai reikia dabar
išsikost viską sulygint gražiai. Aukšto dažnius kaip ir užsakinėsim. Dabar einu vilkti šitą detalę. Čia vat matosi kaip gudriai arba ne pagaminta. Tai tiesiog kampu pripjauta, pridėta, suklijuota ir tada įpjova ir sukištas metalinis sukaltas toks šudukas, kad nelūžtų vis tiek, na, aišku, ten klijų prikišta. Lygiai taip pat čia. Tai dabar poroloniukas ir einu dėti odą. Buvo probleminių vietų, va čia, pavyzdžiui, per daug prasiskėtė, tai teko pakišti odos. Čia va lyg ir aukšlė bando darytis ir nesugebu ištempti, vienas gavosi gerai, kitas ne. Net nepamaniau, kad va čia va bus didžiausia problema šitas linkis. Sau drąsiai pagaminau viską, bet čia prie sienos, tai kaip ir nėra jokių problemų. Visi kampai viskas kaip ir normaliai gavosi, tai šitas čia jau kaip ir įsideda. Reikia sugalvoti, ar čia atramas nesklibo biškį. Ir gal tada lieka šitas dangtelis. Instaileris naujas. Na. Kas čia? Jinai būtų tilpus čia. Tai iš kad būtų tilpus. Ką čia daro dėdės, ką? Man tuksas. Dėjau su buksa. Su buksa nesi. Visi turim savo veiklos. Išvaliau viską, dabar purvinu vėl. Tai va, mūsų diena į pabaigą. Su busu yra taip. Liko realiai keletas smulkmenų ir bus jau toks galutinis vaizdas. Aukšto dažnių skylės tos labai negražiai atrodo. Šita detalė pagaminta, ji, na, kol kas čia tik pridėta. Mantas eina dar vieną dėžę pradės, kiek gamin. Tai rydienos planai jau yra, atvažiuoja pas mūsų automobilis, busas jau kaip ir bus paliktas kuriam laikui. Mes turim projektą sutartą su labai terminų griežtų ir žodžiu neturėsiu tikrai laiko kol kas prie buso. Nu, aš tikiuosi, kad pavyks kažkiek dar vis, bet labai jau daug nebus tam laiko. Tai tikriausiai, kad kokią savaitę teks jį pamiršti. Sudėjo Hypex'us, pleitampus, vieną dar, ar ne? Vieną dar tik tai įdėjo, bet žodžiu padarysiu procesą kitą. Irgi nesibaigiantys dalykai. Kiek mes baigsis šitas per 7 metus? Per 7 metus. Geras visai rezultatas. Nauja diena, nauji darbai. Tai atvažiavo mūsų žadėta audinė. O kas nežino, nežino niekas, tai čia yra Karolio mašina. Karolio, kurio autobusas buvo. Na ir mes jam darysim dabar audio upgrade'ą. Labai greitai biškį prasiardžiau kažką pasiaiškinti. Tai priešbosiai stovi 8 colių originalus, bet magnetinė sistema gan silpna. Bang. Čia visa jau ta pati nagliausia, sakykime, garso sistema yra įsudėta. Tai dabar žiūrėjau, kaip čia su vairingu. Tai nėra didelių problemų, visai neblogai.
Kadangi mes dėsim integruotą 12 kanalų stiprintuvą, o čia yra automobilį 11 kanalų, tai viską panaudosim. Ir gerinsim priekinę akustiką, dėsim kitus midrange'us, tweet'us ir priešbosius. Visus kitus garsiakalbius paliksim originalius, bet greičiausiai, kad mes juos pajungsim. Nebent centriniai dar galbūt irgi keisim, bet nežinau, reikės pasitarti. Tai pasižiūrėjau, kaip yra sujungta originali sistema. Priekiniai priešbosiai turi atskirus kanalus. Centrinis garsiakalbis turi atskirą kanalą. Durysė priešbosis ir aukštadažnis turi vieną kanalą, vadinasi, jie pasyviai yra sujungti. Gale ir filo tokie garsiakalbiai, kaip pats gamintojas sako, suraundo, turi atskirus kanalus. Žemadažnis originalus turi irgi atskirą kanalą. Na ir čia jeigu paskaičiuosi, tai tada kaip ir daugiau nei 12 gaunasi. Tai problema ta, kad midrange'as ir aukštadažnis irgi turi vieną kanalą, jie yra sujungti pasyviai. Vadinasi, mes turėsim vienam iš garsiakalbių vesti naują laidą ir aišku, kad mes vesim midrange'ui, nes kam vesti naują laidą į duris, geriau naudoti esamą ir daug lengvesnis sprendimas yra pajungti papildomą laidą, tam galim jau pasiekti. Tai vat, kad daug neaušint burnos, greitai papasakojau, kas čia vyksta ir bandysim toliau. Mantas daro dėžę. Vėl. Tai čia yra 2 dvyliktukam, tokiai biškiai SPL-inė, kad srauto truputį daugiau būtų, apie 120 litrų grino grojimo turio gaunasi ir portas čia toks nemenkas, kuris irgi užima gal 5 litrų. 2 gubas priekis. Va čia man tai dar padaryk. Bracingas. Kampukai vienas, kitas šoninė siena. Nu, žodžiu, toks variantas. Tai va, žiūrim toliau, kas čia bus pas mus, kaip gausis. Pafilmuosim. Ai, nu tai ir čia subas dėsis. Darysis dėžė, biškai gražesnė kažkokia. Karolis atsivežė daiktų, sumėtėm čia viską ant stalo. Taip, kiek po kelionės atrodo garsiakalbis. Tai žemadažniam bus HX'as 1.75.2. O čia jau bus ta 3 juostė priekyje. Brangus garsiakalbiai. Ir gražus garsiakalbiai. Itono Onyxo 3 juostė. Žodžiu, šitas bandysime sumontuoti. Tai kaip ir nieko gero su originaliom vietom neišeina. Čia vat garsiakalbiai originalus, čia dabar ką dėsim. Žodžiu, netelpa. Nei šitas netelpa, dytis skiriasi ženkliai. Nei tvytas netelpa. Na tai, reikės gaminti podiumus ant stoikių šoninių. Mantas vėl vibruoja. Gerai jam sekasi. Tai išorinės skardas abiejų durų jau padarė. Svarstėm apie centrinio garsiakalbio keitimą, bet kadangi 3 juostė nebloga, tai jisai kaip ir didelio efekto čia neturės. Tai kaip ir nekeisim. Čia dar niekas nesikeitė, nieko nedarėm. Garsiakalbis montuojasi. Taip, tai aš pasitariau su Karoliu ir originalius Bengo priešbosius tiesiog išdrakoninau, kadangi šitas rėmelis, pats garsiakalbio korpusas labai gerai prisispaudžia prie durų apdailos. Garsiakalbis vos telpa per gylį. Na ir padariau tokį žiedelį, kurį kol kas tiesiog klijais ten suvariau, jog tarpų neliktų, o dabar užpilsiu kažkokiu miksu dervos, kad sukietint ir tikrai ten suliptų viskas 100%.
Tai žodžiu, garsiakalbiai kaip ir susideda prieš bosį, viskas išsisprendžia. Toliau, nežinau, kitą galbūt eisiu daryti, arba tiesiog surinkinėsim vienas duris, man tas dar išklijuos kažkiek garso izoliacijos ir vidinę skardą. Ir tada aš eisiu ardyti visą galą, nes Karolis sutiko ir pats pasisiūlė, kad man greičiau būtų, o jam įdomu patirtis, tai jisai viską klijuosis pats. Mes tik taip parodysim, pasakysim ką kur. Ir sakė, aš ardyti nemėgstu. Nu, tai aš irgi nemėgstu, nes paskui surinkt reikia. O čia atsispausdinęs jau yra antras žiedelis, tai čia yra aukštadažnių podiumams. Ir dabar reikia šiaip eiti subraižyt jau žiedelius viduriukam, tik tai, kad bus su įleidimu, bus jau daug didesni ir daug ilgiau spausdinti, tai šiandien būtų gerai bent vieną dar atspausdinti. Manęs čia nėra. Kaip juokingai juokiasi gulėdamas. Nėra čia man.